pragaras yra toks gražus. Norėčiau bent trumpam ten pabūti. Nebent trumpam. Labai trumpam, bet norėčiau vieną akim pasižiūrėti. Sveiki, mano vardas Darius ir aš tik ką grįžau iš kelionės po Škotiją, Airiją ir Normandiją. Mes ten keliavome su savo šeima, draugais ir mūsų būrinė jachta Vivace. Kaip turbūt jau žinote iš ankstesnio mūsų video, laivą palikome žiemoti Normandijoje, Šerboro mieste, Šerboro marinoje. Pakeliui iš Šerboro į namus yra didelis Paryžiaus miestas. Tai mes ten buvom, praleidom 1,5 dienos tam, kad tiesiog pasinaudot progą, pasinaudot gražiu oru, pasinaudot vasarą Paryžiuje. Aplankėm Orsi muziejų, pasivaikščiojom Paryžiaus gatvėmis ir tiesiog turėjom gerą laiką. Sezonas baigtas, visos vėliavos pakuojamos. Na va, mus iškelinėja su laivu. Kilsim į viršų, į krantą. Galim daiktus pasiimti, reiktų nuplauti. Tai visai švaru žiūrėk. Nu, jau laivas krante. Dabar pažiūrėsim, kur mus nuveš mūsų laivą. Na viskas, laivas stovi, pririštas krante. Stovim ir svarstam, kada mes viso šito pradėsim pasiilgti. Kiek savaičių praeis tam grįžimo namo, kol norėsim čia atsidurti. Varom į Paryžių. Ruduo. Paryžiui šlapia. Bulvaruose šviesu. Toliau netęsiu, nes per daug jautrus eilėraštis. Mes su Ramunė tik ką įžengėm į savo apartamentą, kuris turi netgi iliuminuotą stalą. Eik, tu ir arbatas yra. Ir arbatos yra. Žodžiu, sėkmingai atvykom į Paryžių. Per San Lazaro stotį praėjom tamsoje, kurie buvo dar tamsiau nuo tamsių jos gyventojų. Bet viskas sėkmingai, niekas mūsų nesustabdė, niekas nepaklausė, kur einam. Žodžiu, mes saugus. Paryžius yra miestas, kuris miega sekmadienį ryte. Bet ne turistai. Luvro kiemas.
Jau gana pilna žmonių. Buongiorno. Na, sakyk, ką nori, bet Paryžius vis tiek fainas miestas, ar ne? Paryžius yra Paryžius. Nebuvo visiškai teisus apie tai, kad Paryžius miega sekmadienį. Visi slampinėja Liuksemburgo sode. Tiesiog, jeigu pastringa prie... Kareivėje plaukės, jų nieks nevaldo. Valdo? Kas valdo? Nėra valdančių, tai patys kareivėje turbūt plaukė. Tai ką, kur klausimai? Kas labiausiai patiko ir padarė didžiausią įspūdį šitą kelionę? Jau labai daug žmonių manęs klausia šito klausimo, kas man patiko, kas įsiminė. Ir iš tikrųjų gana sunku yra atsakyti tą klausimą vienareikšmiškai, nes kelionė ilga buvo 2 mėnesiai. Ir kiekvienas etapas turėjo savo žavesį. Kiekvienoje vietoje buvo į ką pasižiūrėti, kiekvienas perplaukimas turėjo savo problemas, savo iššūkius, savo kažkokį tai krūvį ir psichologinį, ir techninį. Tai kažką tai išskirti yra sunku. Kažkur buvo daugiau tų buriavimo ar laivo vedimo iššūkių, kaip pavyzdžiui per Šiaurės jūrą plaukiant arba naviguojant Didžiosios Britanijos raguose, Velse, Kornvalyje. Kitur buvo daugiau to tokio atsipalaidavimo, džiaugsmo, poilsio, kada galima buvo bendrauti su šeima, su vaikais, stebėti juos, daryti su jais bendrus darbus, dalintis bendrą ankštą laivo erdvę. Dar kitur nepaprastai graži gamta. Hibridai, Škotija, visa Škotija yra nepaprastai graži, nepaprastai įspūdinga. Kai kur miestų šurmulys, taip kaip Dublinas, taip kaip Belfastas, taip pat turi savo žavesį. Taip kad kažką tai išskirti yra sunku ir visa kelionė dar turi susiklostyti į savo lentynėles, atnešti savo ir psichologinius ir visokius kitokius rezultatus. Tai dabar dar sunku apie tai šnekėti. And it includes important safety information specific to this aircraft type. It is essential that cabin signs and instructions given by the crew are followed. We would Maintenant que votre ceinture de sécurité soit bien attachée. Tai atstumo prasme kelionė pilnai pasisekė ir išankstinis planas suveikė. Tačiau yra ir tokių dalykų, kuriuos aš norėčiau kitoje kelionėje pataisyti. Visų pirma, neplanuoti tiek daug atstumo.
Mano viena iš mano ydų visose mano kelionėse yra tai, kad aš prisiplanuoju per daug ambicingo kelio ir tada nelieka laiko kitiems dalykams. Tai kiti dalykai, kuriuos aš dariau ir žadu daryti ateities savo kelionėse, tai yra fiksavimas įspūdžių, fiksavimas vaizdų, tai yra fotografavimas, filmavimas ir kūrimas kažkokios tai vertės savo pačiam ir savo artimiausiams žmonėms. Tai šitoje vietoje šiek tiek buvo įtampos, nes reikėjo naviguoti. Praktiškai turbūt nei vienoje vietoje nebuvome sustoję ilgiau negu kokiam 2-3 nakvynėm. Tai va šitą norėčiau keisti ir ateities kelionėse norėčiau tiksliau ir atsakingiau susiplanuoti maršrutą, daugiau laiko leisti krante. Na, taip atrodytų buriavimo kelionė, tai žavesys gyvenimo laive turėtų vežti, bet jisai veža pradžioje. Ta euforija, kad tu esi savo laive, tu gali plaukti bet kur, tu turi pilną laisvę, gali pats priimti sprendimus ir visa kita, tai be galo žavinga, bet po to ta euforija praeina ir lieka darbas. Tai yra navigacija, planavimas, prognozės, locijos ir visa kita. Ir tai užima labai daug laiko. Ir kai yra pakankamai didelis tempas ir mažai buvimo krante, tiems kitiems dalykams, kurie man taip pat yra svarbus, laiko lieka žymiai mažiau. Ir todėl galbūt nesu visiškai patenkintas tuo, ką pavyko padaryti fiksuojant ir dokumentuojant kelionę. Na, jau susilaukiu klausimų iš draugų, iš tų žmonių, kurie stebi mūsų kanalą, ką darysiu toliau, ką darysiu kitą sezoną, koks bus šitos kelionės tęsinys. Labai aiškaus klausimo dar pats savo neturiu, kas iš tikrųjų bus. Be jokios abejonės kelionės tęsinys bus. Galimybių yra daug, sąmoningai palikom laivą tokioje vietoje, iš kurios galima plaukti ir į rytus, ir į vakarus. Taip, kad sekite mūsų naujienas, sekite mūsų kanalą ir tas planas turėtų anksčiau ir vėliau realizuotis, turėtų išryškėti. Aišku, yra daug visokių klausimų, tame tarpe ir ar pasiseks susitvarkyti atostogas taip kaip buvo šiemet. Kai kas išreiškia savo nuostabą arba tiesiog žavisi arba komentuoja tai, kad mes esam laimingi, nes galim leisti savo atostogauti 2 mėnesius vasarą. Taip, tačiau šitą vasarą buvo išskirtinė. Tikrai ne kiekvieną vasarą mes savo tai leidžiam ir ne kiekvieną vasarą tai yra įmanoma. Taip jau pasisekė, kad šią vasarą baigėsi tam tikros darbo sutartys, kurias aš anksčiau turėjau, ir naujos sutartys tik tai nuo rugsėjo 1 įsigaliojo, tai tiesiog buvo pakankamai didelis tarpas tarp vienų ir kitų darbų ir buvo realistiška tos 2 mėnesius susiplanuoti. Sailing Vivace kanalas nesustoja, nežiūrint to, kad laivas šiuo metu sausumoje. Galbūt video nebus kiekvieną savaitę, bet jų bus ir žiemos metu. Vis dar yra medžiagos
kurią norėsime pasidalinti, arba bus naujos medžiagos, rengiamės važiuoti porą kartų iki laivo, nusivežti reikiamus daiktus, parsivežti nereikalingus daiktus. Taip kad judėjimas kanale tikrai bus ir mes tikimės jūsų dėmesio. Sekite, prenumeruokite ir toliau bendraukime. Ačiū Jums, kad esate aktyvūs, ačiū Jums, kad esate su mumis. Ate.